galima ištaisyti dar 15 mačų iki reguliariojo sezono pabaigos. Nando Dekolo čia ir šį sezoną yra vienas iš CSKA lyderių, renka vidutiniškai 20 naudingumo balų, tai yra antras rezultatas Eurolygoje. Čia pagrindinis priekinės linijos žmogus CSKA gretose, tai yra Kailas Hansas, kurio ūgis tik 1,98 m. Čia Sergio Rodrigesas, beje, daugiausiai tritaškių pataikantis krepšininkas turnyre, vidutiniškai po 3 tikslius tolimus metimus atlieka El Čiačio. Tokia yra Rodrigeso pravardė. Na ir aišku, Palau Blaugrana arenoje jis žaidęs daugybę kartų, kai dar atstovavo Madrido Realo klubui. Dar viena įdomi statistikos detalė. CSKA krepšininkai išprovokuoja daugiausia pražangų Eurolygoje, beveik po 23, o Barcelona mažiausiai, tik po 18. Ante Tomičius, jau šį sezoną jis nėra pagrindinis Barcelonos centras. Svarbiausias vidurio puolėjas yra prancūzas Kevinas Serafinas, kuris yra rezultatyviausias Barcelonos krepšininkas, pelno po 12 taškų, bet atkovoja po 5 kamuolius. Domasas Sertelis lieka, matome, daugiau nei po 6,5 rezultatyvaus perdavimo. Ir tai yra antras rezultatas Eurolygoje. Taigi Barcelonai žūtbūt reikia pergalių. Na, jeigu žiūrėtume iš Žalgirio pozicijų, na, manau, jog CSKA pergalė būtų parankesnė žalgiriečiams. Mažai kas abejoja, jog CSKA tiek pateks į atkrintamąsias varžybas ir ko gero užims vieną iš pirmųjų vietų. Kita vertus, aišku, tikėtina, jog Barcelona žais geriau antrajame rate, iškovos kur kas daugiau pergalių ir, aišku, bandys brautis į atkrintamąsias varžybas. Tokį tikslą, aišku, turi ir Kauno Žalgiris, kuris dabar dalyjasi trečią, ketvirtą vietą su Atėnų Panathinaikos krepšininkais. Visos Kristodulu, Fernando Roka, Mario Maikičius, graikas, portugalas, slovenas. Teisėjau šioms rungtynėms, Kristodulu ir Roka, aišku, yra Eurolygos senbuviai. Yra labai patyrę arbitrai. Pristatoma CSKA komanda. Rodrigesas natūralu, jog buvo nušvilptas. Viktor Kriapa, Nikita Kurbanov, Kyle Hines, Iotelo Hunter. O Atėnuose šiuo metu 36-25 vietos Panathinaikos pirmauja prieš Stambulo Anadolu FS komandą. Dabar jau 39-25. Lukas Lekavičius ten jau žaidė 5 minutes ir spėjo pelnyti 5 taškus. Beje, Barcelona visai neblogai žaidžia Ispanijos čempionate, kur dalyjasi antrąją, trečią poziciją su Valencija. Barça vietos fronte iškovojo 10 pergalių, patyrė 4 pralaimėjimus. Na, o CSKA pirmauja VTB jungtinėje lygoje. Matome Barcelonos sudėtį. Tai įdomu tai, jog ne vienas krepšininkas pirmajame rate nepradėjo visų rungtynių starto penkete. Vito Alonso ieško įvairiausių variantų, kaip pagerinti komandos žaidimą. Na ir, aišku, optimistiškai nuteikia solidi pergalė svečiuose prieš Chimku klubą. When they are switching, we have to go for the rebound in a good way.
in incredible way, especially when the 5 and the 4, even the 3 are on triple line, we can go to the offensive rebound in a very good way. First thing we have to do when they get the rebound is protect our rim and run, and our 5 try to go to the free throw line to protect our rim and don't go running with them. Even if the center is arriving late, go not under the rim, but if they drive, our center has to be ready. Ne viską girdėjau, ką kalbėjo Stalonsa apie tavo kovą ir dėl atšokusių kamuolių, taip pat kalbėjo apie susikeitimą ginamaisiais esant reikalai, o čia CSKA komanda ir turėtume išgirsti Dimitrį Tudį. And give you that what it's necessary to be given. That comes out of you, right? That comes out of you to play as a group, believing in that and play with the strength and knowledge, but at the same time being ready to anticipate things or to give more things what is necessary to the team. Okay, Simon, also the road games, we need that extra effort, we need that extra effort. We go on the boards, we go from 50 balls, we give a good foul over there, we give this what it's... Na, turbūt girdėjote, ką kalbėjo Dimitris Itudis. Taigi, abiejų komandų žaidėjai jau pasirengę pradėti šį mačą. CSKA starto penketas, eksperimentuoja ir Dimitris Itudis, antroje kartais Semiono Antonovo leidžia žaisti nuo rungtynių pradžių, nors paprastai jis ilgai nerungtyniauja. Kurbanovo sunkiojo polėjo poziciją ir Kailas Hainsas žaidžia kaip centras. Nu ir čia, sakyčiau, eksperimentinis starto penketas, jame ir Pau Ribas ir Juanas Carlosas Navarro. Nėra Tomaso Ertelio. Na, Juanas Carlosas Navarro visai neblogai suspurdėjo praėjusiose dviejose Eurolygos rungtynėse. Jis į Chimkų krepšį įmetė 9 taškus, pataikė 3 tritaškius iš 6, o prieš tai pelnė 11 taškų Vitorija, kai Barsa kovėsi su Baskone ir tada Lebomba įmetė 3 tritaškius iš 7, irgi visai neblogas rezultatas ir Sito Lonso šiandien meto veteraną į starto penketą. Kągi, nuskambėjo Eurolygos himnas, krepšininkai spaudžia rankas vieni kitiems, taip pat ir mačo teisėjams. Ir tikėsimės, jog šiandien sulauksime intriguojančios kovos. Molta atenció, moment, sisplau. Preguem. Preguem, sisplau. CSKA komandoje de silenci en memòria de l'expresident del CSP Limoges, el senyor Frederic Forte. Descansi en pau. Kilos minutės skirta pagerbti mirusiam Limožo CSP klubo buvusiam prezidentui. Frederikas Forte neseniai mirė, dar buvo labai jaunas, jam buvo tik 47 metai. Juan Carlos Navarro, Antetovic i Adrian Morvan. Som i Barça, som i Palau. Taigi CSKA toliau verčiasi be traumuoto Leo Westermano.
Heinzas su Tomičiumi 19 centimetrų skiria iš jo žaidėjus. Tomičius turi didžiulį ūgio pranašumą. Kaip gražiai pakabintas kamuolys Adamui Hangai. Tu vengrui nepavyksta rezultatyviai baigti atakos ir Corey Higginsas. Tonovas, Rodrygesas. Ir nekyla į viršų Ante Tomičius, naudojasi svečiai Barcelonos vidurio polėjo lėtumu. Ir gerą progą turėjo Sergio Rodrygesas. Beje, Barcelonos komandoje tik Kevino Serafino vienintelio yra rezultatyvumas dviženklis. Tačiau pelno po 12 taškų. Rodrygesas buvo visiškai laisvas, kiek jau yra Barcelonos gynyba. Nors galėjo atakuoti iš toli ispanas, pasirinko prasiveržimą ir čia buvo labai daug laisvės. CSKA ekipoje net 4 žaidėjai pelno dviženklį taškų skaičių. Dekolo 16, Rodrygesas beveik 15, Higginsas beveik 14, Klaiburnas beveik 13 taškų per mačą. Ir puolime daugiau ginklų turi, aišku, Rusijos ekipa. Na, statistiškai ginasi abi komandos panašiai šį sezoną. Ir kai Juanas Carlosas Navarro klaidina Kailą Heinzą, pažiūrėsim, koks bus teisėjo sprendimas. Ar bus skirti 3 baudos metimai? Atrodo, kad taip. Gražiai veteranas išmaudė oponentą. Tai Navarro yra rezultatyviausias visų laikų Eurolygos žaidėjas. Iki šio mačo buvo pelnęs 4048 taškus ir buvo pirmas ir yra pirmas Eurolygoje pagal pataikytus tritaškius. Iš viso iš toli yra įmetęs per savo karjerą Eurolygoje 604 kartus. Ramiai visas 3 baudas su metalė bomba ir išveda į priekį aikštės šeimininkus. Pauribas prilipęs prie Rodrygeso. Pauribas vienas geriausiai besiginančių Barcelono žaidėjų. Urbanovas po driblingo per Hangos rankas. Tai netaiklus metimas, šį kartą neblogai pasigynė Barcelona. Ribas irgi po driblingo pro šalį. Rodrygeso paslėptas perdavimas Kailui Heinzui. Na, Heinzas ar kiek per toli atsispyrė, ar kamuolys jam išsprūdo iš rankų. Sunku pasakyti, tačiau nepataikė iš po krepčio. CSKA priekinės linijos žaidėjas. Du prieš du žaidžia Rodrygesas su Heinzu, klysta CSKA žaidėjas. Bus perdavimas ir taškai bus įskaityti. Adrianas Marmenas. Rodrygesas. Tuko kamuolį aplink tritaškio liniją svečiai. Tomičiaus stepautas spėja grįžti prie Kailo Heinzo, nors turi jau milžinišką centimetrų persvarą, tačiau Heinzas daug yra judresnis žaidėjas ir dabar sinaudoja savo staigumu. Toli prameta Navarro, bando laimę Pauribas ir tai daro sėkmingai katalonas. 8-4 priekį šauna šeimininkai ir jau labai greitai Dimitris Situdis nusprendžia prašyti minutės per traukėlės. Una
samarreta que està premiada s'ha de dirigir en acabar el primer quart a la porta número 1 del Palau. Repetim, una de les samarretes està premiada. Qui agafi la samarreta premiada s'ha de dirigir en acabar el primer quart a la porta número 1 del Palau. Ir Barsa kiek geriau pradėjo rungtynes. Ir čia nespėja Antetomičius, paskui Kailą Hainsą. Pirmoji komandinė šeimininkų pražanga. Sprendė nerizikuoti Tomičius, kad pažeisti taisyklės. Na, tikrai įdomu, kai vienas kitą dengia krepšininkai, tarp kurių yra 19 net centimetrų skirtumas. Pražanga puolant. Falta personal Higgins Rivera. Turbūt parei Higginsui buvo įrašyta pražanga. Rodrygėsas prisiklyjavęs prie Pauribo. Delonos derinys, Tomičių stato užtvarą Navarro. Hanga. Ir taip, čia išnaudojamas labai efektyviai ūgio pranašumas. Kurbanovas buvo prie Tomičiaus, Hanga labai tiksliai įmetė kamuolį savo vidurio puliai. Kurbanovas nedegiamas prameta iš vidutinio nuotolio, nepasiseka ir Semenui Antonovui. 10-4. Oi, Hanga ir Rodrygėsas buvo šalia vengro ir pražiopsojo. Kaip pražiopsojo pastarojo reidą arčiau krepčio. Hanga prasižengė prieš Nikitą Kurbanovą. Hanga Eurolygoje pelno po 9 taškus, atkovoja 4 kamuolius, renka 10 naudingumo balų. Štai dar kartas epizodas, kai užsnūdo gindamasis Sergio Rodrygėsas. Minėjau, jog Eurolygoje komanda žaidžia tarpusavį 22 kartą, o nuo 1985 metų tai 31 jau komandų tarpusavio mūšis. Šiuose akistatose 17-13 pirmauja CSKA. Čia maskviečiai perima kamuolį. Kurbanovas. Galvo Rancevičiui. Ties klaidos riba žaidžia CSKA polės. Bandė atlikti skersą perdavimą ir Auribas galėjo perimti kamuolį. Kol kas rezultatyviausia Eurolygos komanda labai sunkiai ir vangiai renka taškus. Per 4 minutės maskviečiai sukrapštė tik 5. Pauribas Tomičiui prie du varžovai, numeta kroatas kamuolį Mormenui, netaikliai. Hainsas kaip traukia į priekį, CSKA vidurio pulės. Ir Nando Dekolo. Žinome ir gali pralysti pro rakto skilutę šis prancūzas. Navarro keičiasi ginamaisiais maskviečiai.
Kai Navarro bando žaisti pick and rollą su aukšto ūgiu. Prameta kairė ranka ant Tomičius. Tevičius netaikliai ribas. Galima traukti į priekį. Hanga! Adamas Hanga. Vengrijos avialinijos su grožiu. Na ir greitis buvo tiesiog uraganinis šuolis, akrobatinis. Corey Higginsas šiek tiek pritildo Barcelonos sirgalius. Naudoja. To jok yra gerokai aukštesnis už varžovą. Taip savotiškai rizikuoja abi komandos. Tomičius jok yra na, lėtas vidurio polės, o CSKA rizikuoja jok turi didelį centimetrų deficitą prie savo jo krepšio, kai kamuolį gauna Barcelonos vidurio polės. Navarro į kraštą, iš generolo situacijos žaidžia ir Pau Ribas. Pirmą kartą šiandien dviženklis Barsos pranašumas. Pieras Oriolo pasirengęs žengti į aikštę. Pau Ribas per pastarąsias tris rungtynes tritaškius metas 64% taiklumu. Kaip jis Eurolygoje pelno tik po 6 taškus. Į Pau Ribas per 3 pasarąsias rungtynes. Pataikė 9 tritaškius iš 14 bandymų. Fantastiškas taiklumas. Kolo prašo, kam gauna prieš savo tėvynainį ir komandos draugą Prancūzijos rinktinėje, Tomasą Ertelį. Ertelis Koponeno, niekas nedengė Suomio ir tos efektyviai naudojasi Barcelonos gynėjas. Kas nepanašus į save Eurolygos lyderiai. Labai blogas jiems pirmasis kėlinys. Čia Andrejaus Voroncevičiaus puskablis pasiekė tikslą. 3 minutės iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Marmenas. Klaiburnas. Vėja Marmenas su Klaiburnu. Skirtingose barikadų pusėse praėjusį sezoną buvo vilkėjęs Stambulo Darušofakas marškinėlius. Viktoras Klaveras ant parketo. Beje, jis su Dekolo nuo 2009 ir 12 metų atstovavo Valencijos klubai, buvo komandos draugai. Hunteris Klaiburnui. Prie Oriolo. Klaiburnas vikresnis ir reikėtis uždirba Katalono pražangą. Personalą. O taiko Klaiburnas savo baudą šį sezoną jis meta vidutiniškai 66% taiklumu, taigi tikslą pasiekia maždaug 2 baudos iš 3. Bet atkovoja net po 6 kamuolius, pelno beveik po 13 taškų. Koponenas daug apgaulingų judesių, vadinamas stebekas. Klaiburno šokdina Hanga, šiau netakuoja, atiduoda kamuolį į Dekolo. Kloveras žemesnis už Hunterį, bandė išeiti iš priekio. Dekolo, efektingas prasiveržimas ir pražanga.
falta personal, Pedri Koponen. Ir pražanga Pedri Koponenui. Bezenkovas aikštėje, keičia Adamą Hangą. Bezenkovas ilgai traumuotas buvo šį sezoną. Septintasis Bulgaro mačas Eurolygoje šį sezoną. Titolais rinkdavo vos po 3 taškus per mačą. Na, po 2 kelinių Panathinaikos pirmauja prieš Anadolu Efes komandą jau 47-33. Pataiko Dekolo, geriausias baudų metikas per visą Eurolygos istoriją. Maskviečiai sumažino atsilikimą iki 6 taškų. Ir Barcelonos ekipoje iš starto penketo neliko ne vieno žaidėjo. Bezenkovas paskutinę atakos sekundę pro šalį, grumtynės dėl kamuolio ir pirmas priejo Corey Higginsas. Dabar Barcelona žaidžia be tikro vidurio polėje, dviem sunkiaisiais kraštais. Piero Riola ir Viktoru Kloberu. Kevinas Serafinas kol kas ant atsarginių žaidėjų suolo. Kutinė pirmoje kelnio minutė, Ertelis prieš Dekolo. Oi, koks geras pirmas Ertelio žingsnis ir tik statisto vaidmenį gynyboje atliko Nando Dekolo. Įveikia vienas prieš vieną savo tėvynainį Barcelonos įžaidėjas. Dekolo bandys turbūt atsirevanšuoti. Graži verpstė, bet gal kiek sutrukdė. Jam Pieras Oriolo, o čia Voroncevičius. Grūda kamuolį iš viršaus. 23-17. Maskviečiai po varžovų lentą atkovojo 3 kamuolius. Ir Klaiburnas prieš Ertelį. Oi, koks Ertelio! Nuostabus perdavimas Pierui Oriolai. Nebespėjo atlikti metimo Corey Higginsas ir pirmąjį kelnį 25-17 laimėjo Barcelona. Garsiausi vardai, pirmo ryškumo klubai, charizmatiški strategai, griaudinti stadionai ir milžiniškas fanų dėmesys. Futbolo spektakliai, kuriuose neįmanoma jokia iš ankstinė prognozė. O kovoje dėl pergalės atiduodama viskas. Kerinčios Anglijos Premier lygos 23 turo svarbiausios taškų dalybos. Kita savaitė per Viesą, Sport Baltic ir Viaplay. Kiek netikėtas rezultatas Barcelonoje. Štai šeimininkai po pirmojo kelnio Eurolygos antrojo rato pirmojo turo rinktynėse 25-17 pirmauja prieš turnyro lyderius Maskvos CSKA krepšininkus. Ar maskviečiai taikliausiai turnyre meta iš žaidimo, tačiau
Šioje statistikos srityje jos pranoko. Katalonijos klubo žaidėjai kol kas nei vieno tritaškio matome nepataikė svečiai, atakavo tris kartus. Barcelona įmetė du tolimus metimus iš keturių mėginimų. Na ir Barcos dvitaškio taiklumas geresnis, 57%, svečių tik 48%. Barcelona jau atliko 9 rezultatyvius perdavimus, kai tuo tarpu Dimitrijo Tudžio auklėtiniai tik 2. Hango sąskaitoje 4 rezultatyvus perdavimai per 8 minutes. Barsa padarė tik vieną klaidą. Kaskas suklydo 3 kartus. Klaiburnas. Čia buvo pražanga. Rankai viršų kelia Petri Kopenis. Vienoje komandoje nėra ryškesnio puolimo lyderio. Na, daugiausia apskritai taškų tarp visų krepšininkų pelnė Pau Ribas. 6. Per 6 aikštėje praleistas minutės. Urbanovas. Telo Hunteris. Išnaudoja labai gerą šansą. Perdavimas atgal, Oriola nesiryžo mesti, nors sugeba jis pataikyti iš 3 taškų zonos. Vertelis taigiai steptelį atakuoja. Ir Hunteris ištraukė kamuolį iš užribio. Dekolo. Laiburno niekas nedengia. Tada vanėlė nepasinaudoja CSKA pulės. Ketvirtasis svečių nesėkmingas tritaškis. Paponenas. Vertelis. CSKA krepšininkai nuolat visiškai keičiasi ginamaisiais. Jie gali tą daryti ir Motelo Hunteris, kaip ir Kailas Hansas, yra pakankamai judrus mobilus centras. Ir dabar Barcelona gali taikyti tokią gynybą, susikeitimą ginamaisiais, bet kurioje situacijoje, kai nėra aikštėje Antti Tomičiaus ir Kevino Serafino. Serafina žaidė praėjusiuose Ispanijos čempionato rungtynėse, kol kas sėdė ant suolo. Rezultatyviausias Barsos žaidėjas Eurolygoje. Vanteris pražangos nėra. Vesenkovas apsigynė švariai. Hunteris yra kitos nuomonės, kaip ir Dimitris Itudis. Teisėjai jokio taisyklių pažeidimo neįžvelgė. Vesenkovas. Pabėga pro galinę liniją Koponenas. Tai nesusikūrė jokio pranašumo, jokios erdvės. Oriola nesiryžo atakuoti pro Hunterį. Vertelio perdavimas atgal, Pierui Oriolai ir vėl kaip gerai žaistas kamuolys. Atrodo, Barcelona tampa visai kita komanda, nei buvo didžiai pirmojo rato dalį. Jau pasigirdo kalbų, jog ėmė braškėti Sito Alonso vyriausiojo trenerio kėdė. Ir dabar, atrodo, Barcelona atsigauna. Kas susitrenkė, atrodo, Vilas Klaiburnas neįsikėlė nuo parketo. Na, labai negražiai skaudžiai griuvo ant nugaros amerikietis. Taip susėmęs už nugaras Vilas Klaiburnas. Kol kas jis rungtyniauti negali.
Vietoje baudas meta Sergio Rodrygesas. Labai retas atvejis, kad Rodrygesas nepataikytų baudos. Sezoną baudas meta net 90% taiklumo. Kviečiai bando paspausti varžovus nuo galinės linijos. Kapanenas Erteliui. Degė Ertelis, perdavimas 2 taškai su pražanga. Ir vėl tą progą sukūrė. Tomasas Ertelis vienas prieš vieną įveikęs. Rodrygesą Dekolo skubėjo į pagalbą komandos draugui. Be priežiūros liko Aleksandras Svezenkovas. Ir 31-18. Didžiausias Barsos atotrukis šiandien. Dekolo suranda laisvą Kurbanovą. Nekrenta svečiams, nors tu ką. 0 iš 5 tritaškių. Vesenkovas į dešinę veržėsi ir kaip tragiškai gynėsi Voroncevičius, galima sakyti, visai nesigynė. Stovėjo šties tomis kojomis, tik žiūrėksniu palidėjo varžovo reidą. Vesenkovas retai veržėsi į dešinę pusę. Dar kartą ši bulgaro ataka pasibaigusi triuškinamo dėjimo, o palau Blaugran arenoje minutės per traukėlę. Tikrai labai netikėta. Devičius jau šaudo tuščiai šoviniais. CSKA snaiperiai. Vesenkovui pražanga. Bandė pro galinę liniją prasmukti Nando Dekolo. Na taip, tikrai buvo pražanga. Dešinė ranka laikė varžovą. Kaip minėjau, manau, Žalgiriui palankesnė būtų šiandien CSKA komandos pergalė. Dekola. Pagaliau. Atrišau varžovų krepšį, atakuodamas iš toli. Pirmasis taiklus tolimas šūvis iš 6 bandymų ir komanda skiria 12 taškų Ertelis. Toliau Barsa žaidžia be vidurio polėje ir tai visiškai pasiteisina. Labai gerų fizinių kondicijų Tomasas Ertelis, tai krinta į akis. Laiburnas meta kamulį į lentą, pats pagauna ir Rodrygesas. Nelabai geras ženklas Barsai. Pradėjo pataikyti CSKA ekipos metikai. Dekolo sudūrė su Koponeno, buvo atsidūrė ant grindų. O
Oi, koks perdavimas ir Viktoras Klaveras. Bezenkovo savo laikis perdavimas. Ir kiek daug skilių CSKA komandos gynyboje, pat ir baudos aikštelėje. Šiaip Klaveras šį sezoną tai nėra rezultatyvus. Pelno tik po 3,5 taško. Pataiko baudos Marsos Pulės. Rodrygėsas klysta, per stiprus perdavimas Nando Dekolo. Prancūzas dar bandė tik tiek paspausti teisėje, reikalauti pražangos. Na tai, kaip matome, Ertelis šiek tiek prilaikė ranką savo tautietį. Arbitras to nepastebėjo. Ir pagudravo Barcelonos atako organizatorius. Ten, kas vyksta apačioje, ne visada viską pamato arbitrai. Kopanenas. Kamuolys aikštė paliko nuo Piero Riolos rankos. Na, matyt, galbūt negaluoja, ar maža traumelė yra patyręs Kevino Serafinas, tačiau ir be jo. Barcelona rungtyniauja labai, labai solidžiai. Tik kolo sutrukdė Koponenas. Tikėtai išdygęs, taigi prieš prancūzą ir Nikola buvo priverstas mesti iš esmės per varžovo ranką. Nikola pastumė Peterį Koponeną, sužaista pusę antrąją kėlinę. Navarą ant suolo, pelnė 3 taškus visus baudų metimais. Padeda Dimitrijui Kudžiui prašomos minutės per traukėlės. Beje, jo asistentas, amerikietis Darylas Middletonas, yra žaidęs Barcelonoje 94 iki 96 metų. Ridzonas rankomis gaudo Vesenkovą ir pražangą gauna CSKA snaiperis. Kėlinį Barsą laimė 12-7, nors vienu metu pirmavo 8-1 šiame ketvirtyje. Koponenas visur vėluoja maskviečiai gindamėsi. Jau 40 taškų pelnė aikštės šeimininkai. Žinoma, nelengva CSKA krepšininkams maksimaliai nusiteikti kiekvienam reguliariojo sezono mačui. Tos rungtynės tikrai nėra gyvybės ir mirties klausimas Rusijos čempionams, skirtingai tarkim nei Barcelonai. Prisiminkime praėjusį sezoną, kai Fenerbahčė Eurolygos čempione tapo, nors pirmajame etape reguliariame sezone užėmė tik 5-ąją vietą. Meta baudas. Na, Corey Higginsas. Jau CSKA deficitas 14 taškų vis dar.
Maskviečių presingas visoje aikštėje kol kas neduoda jokių apčiuopiamų rezultatų. Vanga. Penkias sekundės. Smaugia į Corey Higginsas vengrą, na, bet Hanga vis tiek turėjo galimybę atsikratyti kamuolio per tiek laiko. Širkšti Barsos pulėjo klaida, čia Kevinas Serafinas. Sitalonso laiko į Ansuolą. Tik antroji buvo aikštė šeimininkų klaida. Klaiburno užtvara Higginsui. Ir Higginsas pelno taškus, nors Mormenas spėjo laiku užsimti gerą gynybinę poziciją. Ir Fortuna, sakyčiau, padėjo svečiams dabar. Vertelis. Pasityčioje prancūzas iš Vitalijaus Fridzono gynybos. Fridzonas bando atkeršyti varžovui, nepavyksta. Labai gerą tempą palaiko Tomasas Ertelis. Fantastišką pirmąją rungtynių dalį žaidžia šis prancūzas. Daro įspūdis, jog dalis CSKA krepšininkų kaip deramai nenusiteikia šiai dvikovai. Prameta ir Higginsas. Labai aukštą tempą demonstruoja arenos šeimininkai. Antetomikus surungtyniauja. Talonso turbūt ir nepatenktas kartu ir Kevino Serafino gynybo šį sezoną. Fridzonas primena apie save, baigiantis antram kėliniui. Antrasis Rusijos komandos tritaškis iš dešimties bandymų. Hanga prieš Fridzoną. Labai lengvai Hanga sudoroja vieną lėčiausių CSKA komandos žaidėjų. O, ir Rodriguez'o. Toks tobulas perdavimas Kailui Hainsui. Ir Barsa gali laisvai pelnyti pusšimtį taškų per du kėlinius. Na, čia jau Ertelis kiek persistengė, taranavo. Įstojusi Vitalijų Fridzoną. Na, iki tol Fridzonas gynyboje buvo tuščia vieta, gal. Dėl to Ertelis nepamatė CSKA snaiperio savo kelyje, išvertė iš koto ir viena Barcelonos klaida. Navarro labai ilgai sėdėjo ant suolo. Fridzonas neblogas derinys ir Vitalijus Fridzonas. Du sėkmingi jo žaidimo epizodai, tiek savo aikštės pusėje, tiek varžovo. Nebesiskubo jam sutrukdyti Juanas Carlosas Navarro. Ir Sito Alonso dabar paprašė minutės per traukėlį.
Navarro persivaro kamuolį į varžovų aikštės pusę, prie jo Fridzonas. Vanga ir vos nesuklydo. Adamas Vanga. Pasisekė, jog varžovas lietė kamuolį. Perdavimas ten buvo netikslus. Minutai šešios iki pirmosios mačo pusės pabaigos. Ribas klysta, Hanga grūmėsi dėl kamuolio, Klaiburnas ir pabėgęs. Dalas Gainsas sutvarko formalumus. Alvaro pražanga, penktoji komandinė ir metamos baudos. Navarro ir Rodrygėsas, ilgamečiai komandos draugai, Panijos rinktinė. Taip, pražanga tikrai buvo. Navarro šiandien taškus renka tik baudų metimais. Taip pataikė visas tris. Navarro. 37-38. Metimas netaiklus, bet Mormenas ima kamuolį. Hangai niekas netrukdo. Tik pro šalį. Tomičius atkovoja kamuolį. Radikaliai tikrai pagerino žaidimą Barcelona. Sulygintumės to, kas buvo didžiąją pirmojo rato dalį. Na, čia persistengė Navarro, metė per Fridzono rankas, Fridzonas pabėga. Gauna bloką nuo Mormeno, tačiau padeda komandos draugas. Fridzonas su Hanga nori išsiaiškinti santykius. Mormenas ramina ir Heinze ir Rodrygėsą. Mormeno blokas. Klaibernas žudūrė pirmasis prie kamuolio. Adamas Hanga užtvėrė kelią Vitalijui Fridzonui. Lengvo žodžių karas baigėsi. Neperaugo jis į rimtesnį konfliktą. Vis dėl to Hangai techninė pražanga. Ir Fridzonui taip pat. Navarro, Pau Ribas. Mormenas stringa varžovų gynyboje. Trise prieš vieną greitajame polime. Ar bus nesportinė pražanga ar ne? Paprasta pražanga, jau metamos baudos. Ir buvo žaidybinis epizodas, Ribas užkliūdė Ananda Dekolo. Ir antroje kelnio pabaiga daug geriau žaidžia CSKA. Prancūzas gali sumažinti skirtumą iki 5 taškų. Man buvo toks rezultatas. Buvo ir 40-24, taigi 16 taškų pranašumą turėjo Katalonijos ekipa.
Font, Ramon Pau, Barça, Lassa. Dar viena minutės per traukėlę. Atkarpą paskaičiau 14-3. Dabar laimėsi čia iš Rusijos. Artelis. 7 sekundės lieka. Padžiais turbūt iki galo. Artelis. Jau permesti per Klaiburną. Sudėtingas uždavinys. Ne, taškai nebėra įskaitomi. 47-42 suspurdėjo kaip reikiant maskviečiai antrojo ketvirčio pabaigoje perėmė iniciatyvą ir aišku niekas neaišku šį vakarą dabar lauksime trumpo interviu šeimininkams Artelis pelnė 8 taškus atliko 5 rezultatyvius perdavimus Svečiams Nando De Colo surinko 9. Tų krepšininkų indėlis yra gana menkas. Adamas Hanga. What do you like most in your first half performance? I think the atmosphere is really good, even the fans, they are really supporting us and I think we played as a team so far. In the second quarter we let them back in the game a little bit, some stupid mistakes. I think we have to play a little bit tougher because obviously in the second quarter CSKA they tried to play a little bit more physical so we have to be prepared for this in the second half we have to win this game we play our home at home and we need this win okay thank you and good luck Turime laimėti, mums reikia pergalės puiki atmosfera mums labai padeda sirgaliai žaidėme kaip komanda čia jau padarėme kvailų klaidų Antrajame kelinėje na, ir po pertraukos reikia žaisti labai kietai ir agresyviai, sakė Adamas Hanga. We just got to be ready for a physical game. We started slow. We got to, from the start of the second half, we have to hit first and be more physical. Okay, thank you very much and good luck. Lietai pradėjome, po to ėmėme rungtyniauti, kas greičiau ir kiečiau, sako Corey Higginsas, taigi dabar ilgoji pertrauka. No action, no reaction. Actually, we had a couple of reactions, but that's too bad because they're a fast team. They play on open court. They had 14 assists. We managed to contain a little bit that. We managed to contain also our turnovers, and we found some easy points on a break. We read better their defense, and we came back to the game, but that's not enough. We have to contain the drives of Barcelona, especially to Ertel. This cost us more than 18 points, the drives, either direct or indirect plays. Okay, thank you very much and good luck. Dmitrijus Sitoudis nebuvo labai patenkintas pirmąją rungtynių dalimi. Sakė, jog gynyba padėjo sumažinti skirtumą. Tačiau maskviečiai, sakė, jo daug silpnai gynėsi. Nemažai taškų praleido, kai Barcelona organizavo greitą įpuolimą ir nesusitvarkė. Tačiai su Tomasu Erteliu. Alonso, to paminėjo, kad varžovai atliko jau 14 rezultatyvių perdavimų. How do you evaluate this first half? In my opinion, first 15 minutes we have played basketball much better than them. Reading, passing the ball very well, pick and roll, anything. And after,
and after they play harder, and we have to know how to play against this kind of physical play. Okay, thank you and good luck. 15 minučių žaidėme puikiai, gerai kamuolys judėjo, gerai žaidėme pick and roll, tačiau paskui varžovai ėmė žaisti fiziškai, tai yra daug kiečiau ir mes neradome tam atsakymo. Sako Sito Alonso, Barcelonos vyriausiasis treneris. 100% CSKA, tik 42% taiklumas, atakuojant iš dviejų taškų zonos. Barcelona vertėsi be rezultatyviausio savo žaidėjo Eurolygoje, Kevino Serafino per pirmosius du kėlinius. Na, matyti, jam yra kažkas nutikę. Nemanau, jog tamoningai Sito Alonso neleidžia prancūzo į aikštę. Retai klysta komandos, CSKA padarė 4 klaidas, Barcelona 5. Na ir baigėsi mačas Atenose, ten Atenų Panathinaikos kovojo pergalę 90-79 prieš Stambulo Anadolu Efes. Krepšininkus ir Lukas Lekavičius sužaidė neblogas rungtynes per 14 minučių, pelnė 9 taškus, atliko 4 rezultatyvius perdavimus, nepadarė ne vienos klaidos, surinko 12 naudingumo balų. Ir Lukas gavo pakankamai minučių aikštėje, nors jau žaidė ir pagrindinis žaidėjas Nikas Kalatis, kuris surinko 17 taškų. Buvo žalgirietis Brokas Motumas, Stambulo komandai pelnė 14 taškų. Praranda kamuolį CSKA. Užmynė šoninę liniją Corey Higginsas. Tomičius labai toli nuo krepčio, aišku, pastumti Kailą Hainsą labai jau sudėtinga. Navarro. Prie jo prilipęs Higginsas. Tomičius Pauribui, per trumpas metimas, tačiau pirmasis prie kamulio, Pauribas ir Mormenas, netaikliai. Ir pagaliau, sakiau, atkovoja kamulį Svečiai, nieko panašaus. Įskaityti bus 2 taškai. Ploja savo akvaitiniam Sito Alonso. Ne, taškai neįskaityti, taip, nors vienas teisėjas prieš tai parodė, jog taškai yra įskaityti. Kitas rodo, jog reikia mesti baudas ant Tomičiui, nes kamuolys. Taip, įskaityti taškai ir dar vienas baudos metimas. Toks Fernando Rokos, Portugalo gestas. Tomičius vėl gali Barsai sugrąžinti dviženklę persvarą. Tonis taškus pelnė kruatas ir dar kartą, maskviečiai pralaimi kovą dėl atšokusio kamulio po savai lenta. Navarro prieš tai nepataikė iš 3 taškų zonos. Mepolime abi komandos nusėmė po 7 kamulius. Tai yra nemažai. Corey Higginsas prasmuko tarp 2 varžovų. Prasižengė ant Tomičius. Pau Rybas fantastiškai pakovojo dėl kamulio. Taškai buvo įskaityti dėl to, kad tinklelį lietė Kailas Hainsas. Tomičius. Ir vėl Antė Tomičius. Na, čia jau toks atviras tiesmukas perdavimas Mormenui. Varžovai iššifravo šį krato sumanimą. Ir Klaiburnas greitajame polime pameta kamulį. Ir
Rybas naudojasi Tomičiaus užtvarą. Trūksta šiek tiek jėgos ir centimetrų viską krepšininkams, kaunotis dėl čiokusio kamulio. Nors Hainsas, aišku, tvirtas kaip ola, bet, kaip minėjau, net 19 centimetrų žemesnis už Antį Tomičių. Yra milžiniškas ūgio skirtumas. Mariau Hunteris aikštėje. Hunterio ūgis 2 metrai 3. Mormenas rezultatyviai baigė ataką ir jo reidą pražipsojo svečiai. Falta personal. Hanga tercera. Dekolo. Gintas. Krašta Klaiburnui. Toks metimas labai aukšta trajektorija. Tuoj grįvo Paurybas, pražangos nėra, žingsnių taip pat. Navaro, 2-2 su Tomičiumi, pražanga. Išgyvena Barcelonos centras, kad nepavyko iškart pelnyti 2 taškų, reikės dabar tenkintis 2 baudos metimais. Juvelyrinis Labombos perdavimas. Matome, netgi panas Karlsas Navarra dar tikrai gali duoti apčiopiamos naudos komandai. Čia vasara 38 metai sukaks Navarra, varėti jam 37. Karjerą Ispanijos rinktynės jau baigė. Ir Adamas Hanga tiesiog daro, ką nori po varžovų krepšių. Trečio kėlinio pradžioje aikštės šeimininkai. Ir apsigynė čia Semionas Antonovas prieš gerokai aukštesnį Antį Tomičių. Rybas rankomis laikė Corey Higginsą. Dekolo pražanga ir tikrai galėjo iš karto įmesti Antį Tomičius. Donas ir fanui Karlosu Navarro padėjo Adamas Hanga, vis dėlto Hunteris verčia taškus iš pokrepčio. 53-45. Zonas vaikosi Navarro, Navarro prasiveržimas, gauna stogą nuo Hunterio, Lebomba, Higginsas, ir jam kamuolys išslysta iš rankų. Net jeigu būtų neišslydęs, Adamas Hanga buvo šalia ir buvo pasirengęs blokuoti varžovo metimą. Navarro. Hanga iš toli. Tai ne pats geriausias variantas puolime Barcelonai, kai vengras meta iš 3 taškų zonos. Valantonovas ir zonas pronų gara Higginsui. Graži ataka ir Nando Dekolo atseikėja 3 taškį varžovams. Mažina Barsos persvarą iki 3 taškelių. Žanga prieš Navarro, ketvirtoji komandinė maskviečiams, baudos dar nemetamos.
Jeigu bus keitimas Barcelonos komandai, keičiami Tomičius į ribas ir kiek daug minučių Sito Alonso suteikė šiandien Juanui Carlosui Navarro. Normenas Navarro meta iš toli ir pataiko Lebomba. Kaip staigiai išleidžia kamuolį Navarro. 56-50. Ir Higginsas toj pat atsako dvitaškiu. Dar kartą Navarro ir dar trys taškai. Dešimtasis veterano taškas. Čia atrodo išprotėjusi palau Blaugrana arena po taiklių Navarro metimų. Antonovas pro šalį. Jis Navarro sužaidžia kartais kaip geriausiai savo laikais. Ertelis. Geras sumanimas, atlikimas nelabai kokybiškas. Perdavimas į kojas Adamui Hangai. Navarro šiandien pavaro. Kaip minėjau, ir per ankstesnės dvejas rungtynes jis žaidė pakankamai naudingai. Ir čia minutės per traukėlę. Nacho Rodriguez'as čia, Barcelonos generalinis vadybininkas. Buvęs ilgametis Barcelono žaidėjas. Urbanovas. Rodriguez'ui. O driblingo metą ispanas netaikliai. Ir spėjo Mormenas mesti kamuolį Semeną Antonovą. Tokiu būdu prancūzas išsaugo kamuolį Barcelonai. Paskutinė akimirka susiorientavo Kolonijos komandos puolėjas. Navarro kamuolys išsisuka iš lanko. Higginsas. Donovui. Labai gera kibi Barcelonos gynyba. Dramatiška kova vyksta Malagoje, kur žaidžia du Ispanijos klubai Unicaja ir Valencia. 83-81 pirmauja Unicaja. Pačioje ketvirtojo kėlinio jau pabaigoje. Ne
Mani Nedovičius, ten jau yra pelnęs 23 taškus, buvęs Vilniaus Lietuvos ryto žaidėjas. Trys minutės 10 sekundžių Barcelona iki trečiojo kėlinio pabaigos. Vertelis pataiko baudą. Barcelona siekia ir pergalę, siekia ir revanšo pralaimėjimą Maskvoje. 14 taškų skirtumų. Navarro prieš Dekolo. Donovas nedengiamas. Pasinaudoja nuostabią galimybę. Rodrygesas paskutinė akimirka blokuoja Ertelio metimą. Nors jau atrodė, prancūzas buvo pabėgęs nuo ispano. Tai labai retas atvejis, jeigu Rodrygesas kažkam išrašytų bloką. Iki šio mačio šį sezoną Rodrygesas buvo blokavęs du varžovo metimus. Ir trečiasis jo stogas. Keičiamas Navarro. Padirbėjęs iš pėties. Rancevičius. Kurban, nuo Kurbanovo rankos kamuolys skrėjo už aikštės ribų. Vertelis. Gana statiškas Barsos puolimas. Čia Rodrygesas prilaikė klaverą. Dūrė prieš daug aukštesnį savo pivinainį. Prilaikė rankomis ir klaveras mes baudas. Metimas nesėkmingas. Barsa turi dvi ženklę persvarą. Rodrygesas. Oi, nelaukė šio perdavimo Hunteris. Klaida bus įrašyta Rodrygesui, bet manau privalė atsisukti ir žiūrėti, stebėti kamuolį ir Otelo Hunteris. Rodrygesas mėgsta netikėtus. Standartinius perdavimus ir tai, aišku, turi žinoti visi jo komandos draugai. O Malagoje į priekį jau išsiveržė Valencija 85-83. Ir ten lieka žaisti 4 sekundės. Laveras Oriolai ir žingsniuoja Barsos Katalonas. Šiame kelinėje maskviečiai pelnė tik 10 taškų. Per pirmąjį CSKA surinko 17, per antrąjį 25. Iš šį ketvirtį 15-10 laimi Barcelona. Paponenas. Kuoja Suomis ir pataiko. Toks atrodė truputį neužtikrintas, neryštingas metimas, bet jis pasiekė tikslą. Barsa turi plus 13. Dimitris Itudis kviečia savo auklėtinius pasitarti.
Sakala Moscow. Rodrygės Skurbanovai. Jo verpstė, Klaveras padėjo Vesenkovai, sustabdytas CSKA polės. Nu, to išsako kamuolį Kurbanovas, mesdamas į Klaverą. Rando šiandien labiau užsivedę, labiau pergalės nori aikštės šeimininkai. Ir jiems, aišku, ta pergalė labiau reikalinga nei Rusijos čempionams. Prameta ir Rodrygėsas. Mertelis. Oi, kaip klysta prancūzas, nelabai būdinga jam klaida. Žainsas labai lengvai spėjo varžovo sumanimą. Rodrygėsas, taikliai. Rodrygėsas, 55. Ir čia Ertelis. Vienas prieš vieną neapsigynė prieš jį Rodrygėsas. Taigi baigėsi trys keliniai. Šį kelinį geriau sužaidė Katalonijos komanda. Garsiausi vardai, pirmo ryškumo klubai, charizmatiški strategai, griaudinti stadionai ir milžiniškas fanų dėmesys. Futbolo spektakliai, kuriuose neįmanoma jokia iš ankstinė prognozė. O kovoje dėl pergalės atiduodama viskas. Kerinčios Anglijos Premier lygos 23 turo svarbiausios taškų dalybos. Kita savaitė per Viasat Sport Baltic ir Viaplay. Grįžtame į Barceloną, beje, ką tik baigėsi mačas Malagoje ir ten pergalė prieš Unikachą išplėšė svečiai iš Valencijos. Taigi Valencija buvo patyrusi 10 pralaimėjimų išėlės, po to nugalėjo Atėnų Panathinaikos komandą ir štai dabar paklubdė Malagos Unikachą. Penktą kartą laimėjo Valencija, Unikachą lieka su 7 pergalėmis. Taigi šioks toks netikėtumas Malagoje.
Barcelonoje Artelis pelnė 12 taškų, atliko 6 perdavimus. Navarro sąskaitoje 10 taškų. Ir jau 15,5 minutė žaidė 37 metų senukas. Jis dar neapsiverčia, aišku, žodis taip vadinti Lebombas. Matome, kad turi jis dar smarvės. Svečiams 15 taškų pelnė Nando De Colo. Jo pataikymas nėra labai geras. Štai, kokia aktyvi gynyba prieš Rodrygesą. Netgi spastai vadinamasis trepas. Pieras Oriola su komandos įžaidėjų užspaudė dviese su Erteliu. Na taip, atrodo Ertelis išmušė kamuolį, tą ir norėjo Rodrygesas parodyti teisėjai. Jo kamuolys atiteko aikštės šeimininkams. Kaponen. Oriola, du taškai. Beje, Rodrygesas šiandien jau padarė 4 klaidas. Ir pelnės 9 taškus, atlikęs 4 perdavimus, surinko tik 5 naudingumo balus. Vėl puikiai išsklaidyta varžovų gynyba, vėl nedengiamas Pieras Oriola netaikliai ir šiandien jog šeimininkauja varžovų baudos aikštelėje Sito Alonso auklėtiniai, taškus iš pokrepčio verčia Pieras Oriola. Nežinau, kas turėtų nutikti, kad CSKA krepšininkai šiandien atsitiestų ir parsivežtų pergalę iš Katalonijos sostinės. Tikrai krinta akis, kur kas didesnis Barcelona žaidėjo užsivedimą šį vakarą. Nu, kaip minėjau, Barsas pergalė nėra palanki Kauno Žalgirio. Aišku, jeigu kauniečiai toliau skins pergalės, neprisileis prie savęs Barcelonos, tai nieko čia baisaus nebus. Falta personal Erdel tercera. Filas Presi, matėme, šiandien nerungtyniavo skirtainiai minutės, kaip ir Kevinas Serafinas. Dar nepaminėjau, jog Barcelonos komandoje šiandien yra Rakimo Sanderso. Nu, CSKA gretose nei minutės nerungtyniavo Viktoras Hrepa ir Pavelas Korobkovas. Prameta Vesenkovas čia, Dekolo. Žinga Bulgarui. Taigi vykstas, viskas krypsta to link, jog Barcelona iškovo 6 pergalę. Ir pagal pergalių skaičių pasivytų Cirvena Zvezda ir Bambergo Broze. Bet aišku, Katalonijos klubas būtų sužaidęs vienu maču daugiau. O Voroncevičius laisvas nepataiko net į lanką ir pasmetimas neblogai iliustruoja CSKA žaidėjų ir psichologinė būsena šį vakarą. Oi, Viktoro Klavero ir Piero Oriolos tandemas priverčia sprogti Palau Blaugrano areną. Smaginasi šiandien Barcelonos krepšininkai. Kita pergalė prieš Maskvos ryties Chimki klubą svečiuose atitų žaugino sparnus Barso žaidėjams. Ir minutės per traukėlę.
70-55, didžiausias Barsas atotrūkis šiandien, prameta Hernando de Colo. Nors laiko dar labai daug, bet nematyti kol kas jokių pragedrulių, jokių prošvaišių CSKA žaidime. Ir nesijaučia, kad krepšininkai tikėtų, jog šiandien galima kažką pakeisti aikštėje. Turime neaišku CSKA žaidėjus. Gražiai kamuolį dalyjasi šeimininkai, Koponenas. Tai jau Eurolygos lyderių triuškinimas. Nes jau Barsa šiandien verčiasi be Serafino, be Sanderso. ...23 rezultatyvius perdavimus atliko Katalonijos komanda ir tik 10 Rusijos. Viktoras Klaveras. Blokavo varžovo metimą, kamuolys įstrigo tarp lentos ir lanko. Kainsas gavo bloką. Klaveras. Tikrai labai efektyviai pakilo nuo suolo, labai daug lieka juodo darbo ir gynyboje. O, Ertelis Klaveroj! De Colo! Milžiniškų greičių prasiveržė prancūzas prie krepšio. Na ką dabar gali padaryti raudonarmiečiai, tai išvengti gėdingo pralaimėjimo didžiuliu skirtumu. Be pergalės svajoti jau sudėtinga, nebent visiškai nustotų žaisti aikštės šeimininkai. Barcelona kitas rungtynes žais Atėnuose prieš Panathinaikos komandą, kurią treniruoja buvęs ilgametis Barsos treneris Xavi Pasqualis. Čia į Piero Orielos pražanga. CSKA krepšininkai kitą mačą vėl žais svečiuose. Milane prieš outsiderį Armani Olimpija klubą. De Colo Kurbanovai. CSKA krepšininkai šiandien dvitaškius meta katastrofiškai. 35% taiklumo, kai šeimininkai net 57. Tritaškių taiklumas panašus. Kova dėl kamuolių laimi Barsa 33-29. 23-11 pagal rezultatyvius perdavimus. Pirmauja Sito Alonso auklėtiniai. De Colo. Kailas Gainsas atsidvėjoja ir dėti iš viršaus ar atlikti paprastą metimą. Šiaip netai pataikė CSKA vidurio polėjas. Dumtas Gainso taškas. Klaveras, kaip prie suskilusios geldos paliko Italijų Fridzoną šiausio lygio spano verpstė. Matome ir visiškai nedengimi, nepataiko svečiai iš Rusijos. Bet aišku,
ta nesėkmė. Ne tragedija Rusijos čempionams. Jų sąskaitoje toliau bus 12 pergalių, kol kas pirmoje vietoje išliks maskviečiai. Priklausys, kaip Pirėjo Olympiakos būtų rytoj turėtų namie įveikti Milano komandą. Gali prie krepšininkai pasivyti pagal pergalių skaičių maskviečius. Tai 90 naudingumo balų surinko Barcelona, tik 61 CSKA žaidėjai. Ertelis. Molys išsipjauna iš lanko. Priminsiu, Maskvoje pergalė 14 taškų skirtumų šventė CSKA. Dekolo didina savo taškų kraitį. Tai ne prie širdies į to Lonco ir jis prašo minutės per traukėlės. Dekolo jau pelnė 19 taškų. Rinko 23 naudingumo balus. Visų kitų CSKA žaidėjų, kurie pelnė taškų, rezultatyvumas yra vienženklis. Taigi daug ką pasako apie patikimą Barcelonos gynybą. Iš esmės uždengtas buvo Sergio Rodriguez'as, surinkęs 6 naudingumo balus. Taip pat užtemdytas ir Vilas Klaiburnas, kurio taupyklėje vos 4 taškeliai. Formenas meta baudas, jis šiandien pelnė 4 tik taškus, bet atkovojo 7 kamuolius. Barcelona jau 4 žaidėjai. Pelnė 2 ženklių taškų skaičio, ir Telis 12, Oriola 11, Koponenas ir Navarro po 10. Manau, dabar komandoms reikia atlikti formalumą. Nes 68-61 šį kėlinį Barca laimi 12-6. Per pirmąją rungtynių dalį CSKA pelnė 42 taškus, per antrąją kol kas tik 19. Daugingai netaiklus metimas. Manau, jog maskviečiai jau sutaikė su likimu ir iš esmės iškėlė baltą vėliavą. Falta personal de Colón tercera.
Nesėkmė gali, aišku, ir į naudą išeiti Rusijos komandos žaidėjams. Būtų savotiškas teigiamas sukrėtimas prieš kitas kovas, kurių dar labai daug reguliariajame sezone. Palau Blaugrana rūmose vėl per traukėlį. Matome ir Rakimą Sandersą. Patyręs traumą, negali rungtyniauti. Skirtumas 17 taškų. CSKA komanda beje šį sezoną Madride pralaimėjo Realui. 13 taškų skirtumų namie Fenerbahčiai 2 taškais ir išvykoje Olympiakos krepšininkams 2 taškais. Dėl didžiausia nesėkmė buvo 13 taškų persvara Madride. Gali lengviau atsikvėpti ir Sito Alonso, na, kuris jau sėdėdavo lyg ant adatų per Eurolygos rungtynes, kai auklėtiniai patirdavo vieną pralaimėjimą po kito. Na, dabar galima turbūt numanyti, spėti, kad Barsa antrajame rate iškovos tikrai daugiau pergalių nei pirmajame. Jau praėjusį sezoną Katalonijos klubas liko be atkrintamųjų varžybų. Dvejus metus nepatekti tarp 8 stipriausių Europos klubų, tai jau tokiai komandai kaip Barcelona būtų tikra katastrofa. Ir Barcelona nuo 8-osios vietos skirs 2 pergalės, bet tokiau Katalonijos kipa bus sužaidusi vienomis rungtynėmis daugiau. Makabi, tarkim, už Maskvos ryties Chimki, vis komandos kovojo po 8 pergalės ir patyrė po 7 pralaimėjimų. Tomičius stumdėsi su Kailu Heinzu, neteisus kroatas. Ir visiška ramybė, visiška štylis tiek tribūnose, tiek aikštėje. Visiems viskas aišku. Erteliui pražanga. Ketvirtoji. Bet tai jau nesvarbu ir Barcelonai. Girdžiu, Barcelonos sirgaliai ne pirmą kartą šį sezoną skanduoja Libertad, Libertad, laisvė. Žinote, nemažai Katalonijos gyventojai siekia atsiskyrimo nuo Ispanijos. Kas to, kol kas to padaryti nepavyksta. Sakyti, maždaug pusę.
Katalonijos žmonių pasisako už visišką šalies nepriklausomybę. Minutės 21 sekundė ketvirtojo kelnio pabaigos. Dekola. Koks metimas Nando Dekola. 80-66, dar viena minutės per traukėlę. Rodrigesas Barcelonoje laimės nesurando šį vakarą. Tu kamuoliu Barcelono žaidėjai Ertelis. Paponenui. Lygiai 2 minutės. Manau, kad jau iki rungtynių pabaigos. Tomičius Paponenui. Ertelis prieš Dekolą. Na, gal jau ir senka jėgos. Barcelonos žaidėjai dabar nenumeta kamuolio iki lanko. Po šio mačo per VSAT sporto kanalą dar galėsite stebėti Anglijos futbolo Premier lygos mačą tarp Tottenhamo ir West Hamo. Bus rungtynių vaizdo įrašas. Prasižengia Kailas Hainsas. Falta personal Hainz tercera. Okay, pražanga Hainsas šiandien. Kalnų nenuvertė, na, sužaidė vidutiniškai, turbūt galima sakyti taip. Pelnė 8 taškus, kovoja 6 kamuolius. Nando Dekolo vienas bandė tempti CSKA puolimo vežimą, bet be kolegų pagalbos. Sunku, ką nors doro nuveikti, Dekolo pelnė 23 taškus. Bet atliko tik vieną rezultatyvų perdavimą, surinko 29 naudingumo balus. Guainsas iš viršaus. Dešimtasis jo taškas. Antrasis žaidėjas tas ką gretose, kuris pelnė 2 ženklį taškų skaičių. Paponenas. Rizikuoja CSKA krepšininkai ir dvies atakuoja vieną varžovą ir kažkuris iš Barsos krepšininkų lieka laisvas. Ar su Hunteriu ir su Hainsu žaidžia CSKA komanda retokai, taip pamatysime šį sezoną, paprastai vienas kitą keičia tie priekinės linijos žaidėjai. Tuomis norėjo gerinti kovo dėl atšokusių kamuolių pirmiausia. Dimitris Itudis, matėme, kaip antroje mačio dalyje tragiškai o savąją lentą kovėsi čia iš Rusijos. Ten
šiandien 14 kamuolių. 14 kamuolių po varžovų krepšių nusiėmė Barcelonos žaidėjai. Nebeliūdi ir Sergio Rodrigesas. Bet suvokė, jog šiandien jis ir jo komandos draugai neturėjo realių šansų nugalėti Barceloną. Vėl per traukėlę. Kaip pergalės dainas Barcelonos aistruoliai. Čia klysta Dvienas Mormenas. Perdavimas nei šioks, nei toks. Lieka 13 sekundžių. Kori Higginsas, taigi Aidi Sirena fiksuojantį pelnytą. Solidžią ir užtikrinta Barcelonos pergalę 85-72. Barcelonos krepšininkai buvo pranašesni pagal daugelį statistikos rodiklių. Veikliau metė ir dvitaškius, ir tritaškius. Nors 10 baudų šiandien prometė iš šeimininkai. Laimėjo kovą dėl atšaukusių kamuolių 39-35. CSKA krepšininkai iki šio mačo buvo taikliausiai atakuojantis į žaidimą. Šiandien ir dvitaškius, ir tritaškius metė prastai. Tomasas Ertelis, rungtynių žaidėjas. 12 taškų pelnė prancūzas. Atliko 8 perdavimus. Kovojo 3 kamuolius. Surinko tik 10 naudingumo balų, dėl to, jog užsidirbo 4 pražangas. 13 naudingumo balų surinko Hanga, bet geriausiai pripažintas Tomasas Ertelis. Laukime trumpą interviu su Erteliu ir su Sito Alonso. Priminsiu, šiandien Panathinaikos įveikė Anadolu Efes klubą 90-79. Unikaha namie pralaimėjo Valenciją 83-75. Ir Barca parbloškė CSKA komandą 85-72. Yeah, we are very happy. We start very good the game. Everybody give something on the court. We give 100% everybody. And I'm very happy for the fans, for our team and for everybody. What was the main factor of your victory tonight? Maybe your hard defense? Yeah, hard defense. I think they score 70 points or 72. So everybody, like I said before, give 100% on the court. And when the opposite side score only 72 points, you can win. It's easy. Thank you very much and congratulations. Labai laimingi, labai gerai pradėjome rungtynes ir
pritarė žurnalistui Tomasas Ertelis, jo laimėti padėjo gera gynyba. Tik 72 taškus praleido Barsa. CSKA geriausiai puolant Eurolygos komandą iki šios dvikovos rinko net po 89 taškus, taigi 17 taškų mažiau už vidurkį pelnė maskviečiai. So we knew they are a very, very good team, maybe the best in the Euroleague at the moment, but we had to make an effort to recover our identity, our spirit, and we had played, in my opinion, a wonderful basketball during 30 minutes. What makes the difference tonight for your victory? The difference, play as a team, in defense and offense. This is the key for us. I repeat many times, we don't have maybe many stars in the team, but we are a good team when we try to collaborate among everybody. Okay, thank you and congratulations. Laimėjome prieš CSKA, kuri yra labai gera, gera komanda, turbūt geriausia šiuo metu Eurolygoje. Mes svarbiausia, kad žaidėme kaip komanda, tiek gynyboje, tiek puolime. Sako Sito Alonso. Mūsų transliacija jau artėja prie pabaigos. Rungtynės komentavo Vaidas Čeponis. Atsisveikinu iki rytdienos. Viso geriausio. Iki.